Vieną pavasario dieną nusipirkau pigiausią Audi A2 Lietuvoje. Planas buvo paprastas – sutvarkyti smulkius defektus, praeiti techninę apžiūrą ir parduoti į pliusą. Bet po apžiūros tapo aišku, nusipirkau juodą minusą. Lengvo projekto nebus, laukia variklio, važiuoklės, salono ir net pavarų dėžės remontas. Kai kurių dalių net nėra pardavime, teks jas restauruoti arba pasigaminti. Mano vardas Paulius ir kviečiu jūs į mūsų autoparką. Pasižiūrėkim, kas čia dedasi. Kol seneliumbas ten tvarkosi SDK, aš važiuoju Papaiškės ir Kešų. Išlindo saulutė, o mes važiuojam su Audi A2, kurią ką tik nupirkom ne už 1050, kiek buvo skelbime, o už 700. Važiuoja kaip uoga, šiaip techniškai atrodo pusė velnio. Biškį tepaliukas bėga, apdaužyta, čia nudėvėta, iš vidaus durys neatsidaro, veidrodėlis ten nulaužtas su izoliacija pritaisytas, čia plasmasės nėra, bardačiokas neatsidaro, kondiškė neveikia. Tai variklis 1.4, dizelis, man atrodo 55 kW, 2001 metų, juodos spalvos ir va lenkia visokius sportinius automobilius. Komplektacijoje technikinkė mėnesiui, draudimas porai dienų, 4 dygliuotos žeminės padangos, kalpoko vieno nėra, bet veikia valytuvas. Pabandysim suremontuoti, praeiti techninę apžiūrą ir eksploatuoti. Pasižiūrėsim, kaip šitas automobilis tarnaus. Va. Iš automobilio išeiti neįmanoma. O taip reikia daryti. Ir tada jis atsidaro. 2 rakteliai yra. Tai va, vienas raktelis. Jisai neveikia. O, ir kitas raktelis, jis irgi neveikia ir ant jo parašyta neveikia. Čia yra bako atidarimo mygtukas. Jisai neveikia, man tą sakė. Čia patraukus užtraukutės. Patraukiu užtraukutės. Pabandom. O, čia pavyko iš pirmo karto. Nu ir gerai. Ir viskas, čia pili dizelį. Ir važiuoju. Vienas ratas be kalpoko. Būgniniai stabdžiai. Nekenčiu būgninių stabdžių, bet neturėjau pasirinkimo. Jeigu čia nuo kokios kaip A3, A4, tai kalpoko pilna. Jeigu ne, 4 vienodus reiktų nupirkti arba lietnykus, nežinau. Tai bagažiniai ką? Bagažiniai tepalai antifrizas. Nu tai suprask, kad reikia dapilinėti. Trikampis, prikurkė, trosas. Čia net nežinau, šlapimas galbūt, gal ne šlapimas. Gesintuvas. Nagi. Kada pasibaigęs? 17 metais, nieko tokio. Akumas su mediniam kaladėliam, jisai čia pritvirtintas. Techninė apžiūra taip negalima, reikės kažką padaryti. Tai šitą būtų gerai kažkaip tai sutvarkyti, kad bakas normaliai iš salono atsidarytų. Gale šiaip nieko tokio baisaus. Čia va, toks pabraižymas, nieko baisaus. Bamperis sveikas. Čia pabraižyta visiškai nieko baisaus. Čia pabraižymai viskas normaliai. Čia įbrėžta. Nieko tokio, irgi čia ne tragedija. Blogiausia yra, kad abi dvi lempos klyba, nulūžę laikikliai. Va tai va klyba. Reikia sulituoti į laikiklius. Ir mašina buvo daužta, sulūžo bamperis per pusę, kažkas pašpakliavo. Kažkiek laiko buvo gerai, pardavė. Dabar reikia perdaryti. Tai reiktų nuimti bamperį, įsitikinti, kokia ten situacija, kiek prišpakliuota, ar įmanoma suremontuoti. Jeigu tą patį galima suremontuoti, tai norėčiau pabandyti aš jį pats suremontuoti. Visą perdažyti gražiai ir jau bus gražus bamperis. Čia va bamperį irgi reiktų paremontuoti, kažkaip tai nusėmus gražiai. Nu, pabandysim, bus įdomu. Salone vyresnio amžiaus kvapas, nes senukas važinėjo su ta mašina nuo 2010 metų. Tai 12 metų pravažinėjo su ją ir dabar vėl nusipirko Audi A2 benzininę. O, netikrinau. 95%, kad veiks bent vienas. Žiūrim.
Vienas veikia, užsidaro, kaip kitas. Eik tu savo, abudu veikia. Abu veikia. Jackpotas. Geras. Ok, tai va, bus įdomu. Oi. Bus įdomu pažiūrėti, kas bardačiokia. Reikia atidaryti, pažiūrėti, kas viduje, gal pinigų bus. Pavyzdžiui, šitoletinis popierius. Pirštinės pravers. Prikurkės nėra. Kėbulo numeris ten. Va, kam įdomu, Audi A2 kėbulo numeris yra va ten, po šituo. Peleninė, švari. Nėra indeklo tik tai, bet tarkim nerūkančio mašiną. Klima neveikia, kaip sakiau, radija veikia, gale nėra vieno irklo, bet jis yra apšaifkiai įdėtas, kišenėliai. Tai gal uždėti reikia, gal tik fiksatoriaus kokios trūksta, nežinau. Žodžiu, saloną reikia išvalyti, va čia viską išvalyti. Mygtukai būtų gerai kažkokius tai nupirkti naujus, nenusitrynusius. Čia irgi kažkokie rem komplektai būna, niekada nereikėjo, bet galbūt šitai mašinai praverstų atnaujinti. Čia nežinau, ar jeigu čia specifinis Audi A2 ir netinka nuo kokios Audi A3, tai čia bėda bus. Čia nutrinta dėja, mygtukus galima pakeisti, šitą būtų gerai nudažyti. Apšifkę reikės nuiminėti, kad pataisyti tą rankenėlę. Rida, man atrodo, apie 200 šiam. Tai nelyginau su kitom, bet aš sakyčiau, kad 2001 metų mašina yra labai gera rida. Va, ir neveikianti tą raktelį į mikrą, čia neįsijungia degimas, reikia paspausti šitą, tada įsijungia degimas ir gali užvesti. Nu tai čia senas bairis, būtų gerai demontuoti. Lauko temperatūra rodo, 265 rida. Vairas įtraukiasi, stūmėsi, kyla, leidžiasi, viskas puiku kaip lėktuve. Veidrodėlis tas nustebau, kad veikia, nulaužtas, atrodo, kad čia jau negyvas. O va, veikia ir aukštyn, ir žemyn, ir kairien, ir dešinien. Valytuvas vienas veikia tik tai, nes tik vienas ir yra. Langas subraižytas. Jo, dėl lango baigėsi lietus, parodysiu. Kadangi mašina buvo daužta, čia smūgis. Kapotas, manau, kad visas buvo paėjęs į priekį, čia kapotas net ne nuo jo, ortakis sulaužytas. Čia mechanizmas, manau, kad sugadintas kažkaip tai, nes trinasi valytuvo mechanizmas į stiklą ir va iki čia jau yra įbrėžimas. Toliau, kapotas, kai turbūt stūmėsi, čia va visas stiklas sudaužė. Abiejose kampuose, nežinau, kaip čia techas į tai reaguoja, bet žmogus sakė, pats varė prieš 2 metus praėjo. Nu, man pačiam tai nepatinka, įdomu, kiek stiklas kainuoja, būtų gerai pakeisti, bet prieš keičiant reikia sutaisyti valytuvą, nes nu, jisai ten liečiasi ir, žodžiu, suvarysi naują stiklą, jeigu nieko netaisysi. Tai va, tokius įbrėžimus tai mielai papoliruosiu, padažinėsiu, bus kitas vaizdas, juodų mašinų nekenčiu. Tokia va mašina, per lietų blizga, graži, viskas kliuks. Nu, pagrindė ten su kėbulu priekį, visos bėdos. Tai va, viskas, važiuojam, galvojau plausiu, bet lyja, ką čia plau dabar, tai reiks laukti, kol pagerės oras ir pradėti kažką čia konstruoti. Iš viso sąrašo darbų pagrindinis pats pirmas darbas. Vairuotojo durų rankinėlė, jinai neveikia, atsidaro iš vidaus, tai kol jinai neveikia, tol labai sunku su ją važiuoti ir su ją dirbti. Pirmiausia padarom šitą, sutaisom, išplaunam apšifkę, kuri labai purvina, dėmėta ir niekada nevalyta. Ir perinsim prie kitų darbų, kurių sąrašas yra labai nemažas. Ok, negi mes taip lengvai radome priežastį, panašu, kad tiesiog šuko
Rašelis. Okay. Nuimtą durų apdailą kruopščiai išsiurbiu, apipurškiu tekstilės valikliu arba kokia kita universalia chemija ir naudodamas įvairius šepečius, teptukus, šluostės ir siurblį bandau ištraukti poros dešimtmečių senumo purvus. Prieš įdėdamas apdailą išvalau sunkiau prieinamas vietas, uždedu ir pritvirtinu apdailą. Nu ką, apšivkė išvalyta, pastatyta, rankinėlė sutvarkyta, tikrinam. Kadangi vairuotojo durelės jau sutvarkytos, pereiname prie galinių durelių, kuriuose yra nulaužtas lango atidarimo irklas. Šitam remontui aš naudoju tiesiog parankinės priemonės, tokias kaip varžtai ir epoksidiniai klijai. Kai išdžiūna, nudažom panašios spalvos dažais. Na štai, taip atrodo mūsų suremontuota lango atidarimo rankenėlė, irklas. Nieko įspūdingo. Čia buvo sulūžęs, matosi, kur buvo sulūžęs. Čia epoksidinė derva ir metaliniai varžtai. Suarmuota viskas, nelūžta. Labas vakaras, trumpas update'as iš dirbtuvėlių. Buvau šrotė, tai nusipirkau plasmasę po valytuvu prie priekinio lango. Mano yra sulūžus, nupirkau nesulūžusio purviną, išvalysim, įdėsim. Čia yra toksai ortakis, kuris nukreipia iš po kapoto orą į saloną. Šviežią orą, tai čia po buvusios avarijos prieš 100 metų viskas sulūžo, laikikliai sulūžo, visas kiauras ir nei laikosi, nei traukia orą iš ten, kur reikia. Dėl šitų skylių jisai traukia orą iš variklio skyriaus ir nieko čia gero. Kadangi nelabai yra iš ko rinktis, nupirkau su vienu užlūžusiu varžtu, tą aš mačiau, kainą truputį paderinau, bet ko aš nemačiau, tai čia va yra sulūžę, truputį reikės paremontuoti. Toliau, veidrodėlio laikiklis yra sulūžęs, nusipirkau šitą, jis yra raudonas, mašina juoda, šitą plasmasę perkelsiu, nes jinai yra sveika pas mane, visą reikia išvalyti ir kažkas tai viduje barška, tai gali būti, kad kažką iš vidurių irgi reikės perkelti. Nelabai yra iš ko rinktis. Kainos didelės, pasirinkimas mažas ir ką turim, tą turim. Toliau vairas. Audi nupirkau su šitų vairu, jisai paprastas guminis vairas, juodas. Ir šiandien nupirkau vairą odinį juodą nuo Audi A3. Vizualiai jie yra panašus, kodai skiriasi, bet pagrindinės vietos tai yra šitas, kur užsimauna, kur fiškė prasikiša, ir šitos dvi skylės. Jos sutampa ir manau, kad jisai gali man tikti. Tai va, tai važiuojam va tai va. Deja, teko išvažiuoti nebaigus darbų, veidrodėlio korpuso nėra. Apšivkė nuimta ir uždėtas tas vairas A3 pabandymui, viskas kaip ir liuks. Ir ką, Audi važiuoja. Nežinau, ar draudimas yra, bet važiuoja, technikinkė dar galioja.
ledas. Sveikinamės iš tokios improvizuotos dažymo kameros. Čia turim tą patį Audi A3 vairą, kurį jau šiek tiek paruošiau, išvaliau, šiek tiek pašiaušiau, nuriebalinau, dabar bandysiu dažyti. Tai dar kartą nuriebalinsiu su antisilikonu, nuvalysiu kruopščiai viską, jau esu užsimaskavęs, ko dažyti nereikia, ir naudosim tokius paprastus dažus odai. Ir supratau, kad šitų dažų jau liko labai mažai, jie pasirodo naudoti. Aš kažkada sėdynę dažiau prieš kelis metus. Tai kiek liko, tiek liko. Tikiuosi, kad užteks. Bandom dažyti, dažysim keliais sluoksniais. Pirmą tokį labai ploną, truputį padžiovinam ir dengiam antrą. Ta proga, kad nuimtas vairas, pabandysiu truputį papoliruoti subraižytą spidometro ir tachometro stiklą. Spidometro stiklo poliravimas, galiu pasakyti, šitam visam projekte pareikalavo mažiausiai pastangų ir davė patį didžiausią efektą. Naudojau kažkokį tokį polirolį. Poliravimo mašinėlę mini iš Lidlo. Jie jau taip atsiklijuoja ir keičiasi. Tepi čianai poliravimo pastą, poliruoji, kartoji, valai su mikropluoštu ir stiklai blizga. Sugaišau maksimum 10 minučių. Spidometras išblizgintas, nupoliruotas. Laikas uždėti naują vairą. Na ką, vairas uždėtas, airbagas pritvirtintas. Kaip sakiau, Audi A3 šiandien vairas yra. Padėvėtas buvo, mes jį šiek tiek lengvai paremontavom. Nesigavo jis idealus kaip naujas. Jis turi šiek tiek trūkumų, bet kai mašinai 20 metų, tai viskas yra pasidėvėję. Čia dar tą tekstūrą šiek tiek pavyko išsaugoti. Šiek dar važinėjantis apsitrins jisai ir galima bus džiaugtis rezultatu.
Pagrindinis kanalo rėmėjas yra sugedusi Audi. Pirk Audi, paremk kanalą. Manęs truputį neramina atsiradęs degančių tepalo kvapas. Turbina tai gaidys. Nėra čia 235 kW. Ačiū už dėmesį, viso gero.